Diena. Ir būkite pasveikinti prisijungę prie dar vieno BCF LKL pirminybių susitikimo. Sveikiname su jumis iš Twinsbet arenos, kur mūsų jau užkirbo įstrigusi Žalgirio ataka, baigėsi klaida. Matas Jogėla greit tome puolime suranda Regimantą Miletą. Lanovas, du taškai. Pasižiūrėtinį dalyką, kurio tikėsis iš savo komandos šį vakarą. Jogėla vėl išvedai į priekį šeštulį. Gerasonas Bruksas ima kamulį. Kamonas dar kartą ir dar kartą taikliai. Antony Kamonas. 7 minutės, bet Safe LKL praėjęs sezonas buvo 10 minučių ilgesnis. Jo pasirodymai aikštėje. Nėra pražangos. Žalgiris greitoje atakoje ir Arnas Butkevičius tą ataką užbaigė taškais. Regimantas Minetas perdavimas Tormanui ir jo galingas dėjimas. Jis galiausiai laimi Kauno Žalgiris, Ulanovas laisvas. Galų gale, Žalgiris pataiko tritaškį. Andrius Jogėlai. Graži galimybė, valdė ir vos neįsirašo rezultatyvaus perdavimo. Wolves Twins bet greitoj atakui Regimantas Miliotas ir Andriusas. Termano perdavimas Lekavičiui į rankas. Ir čia Žalgiris turi kiekybinę persvarą, visiškai laisvas Breidi Menekas pataiko iš toli. Manekui, šis Dunstonui Brajanas Dunstonas. Iš viršaus krauna Dunstonas, o Tormanas iš kart atsako. Matas Jogėlas. Irginė komanda šį vakar lyginant su šeimininkais. Kaunas iš toli, plus 7. Arba 17-0 buvo iki šios sekundės. Su šiomis rungtynėmis nuo 7 valandos tiesioginė transliacija iš Telšių. Reikia išlipti iš 21 taško, 24 taškų gylio. Žalgirio atkarpo 9-0. Francisco lygės prieš Bruksą. Per varžovo rankas iš toli 12-0. Kaunas iki galo, jo metimas netaiklus, bet dar vieną neįtikėtiną epizodą, bet antruoju. Oho, dieve! Šansų taškų nėra, o matas Jogėlas. 82. Čia proga ir 100 surinkti vilniečiams. Taip ir bus, kokia Wolves Twins bet. Ir tai yra pabaiga. Apgynė namų tvirtovė Wolves Twins bet 182.